Labą dieną mūsų YouTube kanalo žiūrovai ir Ekrosas Inside rubrika šiandien persikelė į Utenos pašonę. Mes esam prie pat Utenos ir šiandien mes esam pas Ričardą Strižiūną, kuris yra mūsų naujas klubo narys. Labas! Man. Kaip turi Ričkelę? Pabiškis. Džemperis matau į temą, nes Utenoje visi su Samsono raliu Martynu susiję. Tai turi būti džemperis ir remelį atitinkti. Ir remelį numerė. Užeinam pas tave į garažą ir aptarsim visus klubo reikalus, kas čia įdomus. Užeinam. Turim Seat Leoną. Štai tokį automobilį. Ir čia turim visiškai naują klubo narį. Kaip sakom, niekada už mūsų klubą nevažiavęs ir su tokiu ryškiu, gražiu automobiliu, kuris turi šiokią tokią istoriją iš Panevėžio. Tai, Ryčka, pradėkim nuo to, ką bendro turi su sportu, kada pradėjai ir nuo ko pradėjai, kaip tu iš visą į tą automobilių reikalą įsitraukiai, nes nu Uteno taksai lenktynininkų kraštas. Kai pradėjau, tai dar nieko nepradėjau, dar tik bandysim pradėti. Bet nuo ko užsikabinai, sakykim, ką šiaip gyvenime veikiai, kad vat ėmė ir atsitiko automobilių sportą? Nežinau, visą laiką patiko ralis, autokrosas, autokrosas gal labiau, nes rali, biškai ten reikia daugiau, sudėtingiau. Mhm. Autokrosė taip atrodo iš išvaizdas iš šono paprasčiau. Nu ir per karą ypač man patinka. Kuo jie ten tave sužavėjo? Nežinau, nu ten biški ribos didesnis, galios. Nu tai įdomiau vis tiek. Visos. Tai kažkaip pagalvojau pabandyti kažką pasidaryti. Supratau. Pats ilgą laiką buvęs ar žiūrovas, ar kažką mechanikavai, ar tik domėjaisi? Žiūrovas, domėjaus. Nu, yra draugų, pažįstamų, nemažai važiuojančių, tai... Nu, tai taip, šalia visą laiką maždaug. Aš kadangi puikiai pažįstu Martyną Samsoną, kuris yra Utenos, sakykim, krašto autosporto grandas, pats su Martynu Samsonu kažkiek pažįstamas. Ne, nieko bendra. Nieko bendra? Deja, bet ne. Marčiau linkėjimai, nes tavo džemperis yra čia, patryčka ant krūtinės. Tai dabar tavo garaže turim Seatą, kuris yra ruoštas kam? Kokiai lygai, kokiai klasiai, pagal kokius reikalavimus? Ruoštas tai ne čempionatui. Mhm. Nu, orientacija buvo į bulius važiuoti. Open klasė. Į tenai. O dabar girdėjau, kad tai pasikeitė kažkas, gal dar kažkur bus galima važiuoti. Supratau. Nu, kai tinkiai į aukštaitiją, nu, ten... Nu, tai va, kažką. Super tą, nu... Jeigu tenai... Open 3,5. Nu. Jeigu open. Tenai tiks, tai važiuosim gal ir ten. Šiaip tai čia ne važiuosim kažko laimėti, tik dėl savęs. Pirmas sezonas, kaip sakoma, ne? Pirmą sezoną bent jau porą kartų būti įdomu išvažiuoti, pažiūrėti, ar čia... Ta prasme, nori susirgti. Veikia. Susirgti. Nori susirgti, ne? Tai aš jau sergu, manau, seniai. Dabar nesergi. Dabar tau tik atrodo, tau dabar 3, 7 ir 2. Simptomai dabar. Simptomai. Aš dar nežinau, kas man labiau patinka, ar konstruot, ar važiuot. Bet tai pats viską šiaip konstruoja, ne? Viskas mano daryti. Bet turim, vadinasi, jau antrą žmogų klube, kuris sako, man, kaži, įdomu, ar važiuoti, ar konstruoti. Tokį kaip Tomą Majauską. Jo, Majauskas irgi ten. Ir sa, nu, neapsisprendė, ar konstruoti, ar važiuoti. Su žiguliuku, ne? Man sako, geriau konstruoti ir padaryti gerą mašiną, ta prasme, kažkam. Negu pačiam važiuoti. Negu pačiam važiuoti. Savo tas, kam tu ją gamini? Ne, tai savo. Ta prasme, žinai. Kai nusprendėjai, kad nori važiuoti, jau kaip ir laikas iš to tokio autosporto fano patap dalyvių, ką sugalvojai, kaip gimė visa ta idėja, kaip rinkaisi modelį galų gale? Nupirkau šitą Seatą sudaužytą, priekį nusuktu, Langeronu. Mhm. Gampygiai. Pas jį originaliai 1.8 turbo variklis buvo. Tai čia 120? 132 buvo. Kaip Audi, ne? Čia... Bet šiaip gražu. Variklis va kabo, jo, tenai.
Originalus. Ja. Tai dabar čia kabinėte kas įdėta? Čia nestandartinis toks variantas, čia dizelis. Dizelis? Taip. Geras. Ege, iš koeficiento, nu? Ege, iš 1.5. Iš 1.5 koeficiento. Tai... Netgi mažesnis negu benzino. Benzino 1.7 koeficiento. Nu tai taip. Taip. Tai čia net 3 litrai nesigauna. Kodėl sugalvoji dizelį, sakykim taip? Nes jeigu taip įmant superkarus, tai apart Audi 90, kur kažkada važiavo autokroso varžybose, dizelių kaip ir krosė nelabai mes turime. Žinau, kad nėra. Gal dėl to, kad pigiau. Jo, gražu. Nes benzinas biškį sudėtingiau viskas. Nes Saulius Kairaitis, aš kiek atsimenu, važiavo su dizelinė Audi. Tai buvo vienas iš stipriausių. Bet aš kiek atsimenu, Sauliaus Kairaičio važiavimą, tai būdavo taip, kad pirmi du ratai žiauriai greitį, atraivas nuo varžovų didelis. Jo, papasakojama, tai ir būdavo taip, kiekvienas posakis po vieną pusę, šis taip išlypis neatsakydavo. Į dešinę vienas pusės, į kairę kitas pusės. Antram ratį stovė. Dar kitam posakį dar vienas pusės, žiūr, kad su vienu bevažiuoja, nu tai tada jau stovė. Nebaisu tom pačiom problemam susidurt pačiam. Tai kad susidursiu, tai faktas, tai... Kitaip neišmoksi, neklyst. Nebus viskas rožiam kloto. Tai reikia klyst, kad išmoktum. Bet, ta prasme, dizelį pasirinkai dėl ko? Dėl Newtonų, dėl sukimo momento? Mano atžvilgiu, iš mano piniginės storumo, tai man pigiau ir geriau, ir aš labiau jį suprantu. Ir nes vis tiek pats dirbi prie jo, mažių. Aš esu golfą, seniau turėjau, pardavau 6 kW, padarysiu 100 km/h ir 500 Newtonų. Ai, nu ir tai... Ir ten labai daug nereikėjo investuoti pinigų. Čia stipro. Tai... 500 Newtonų, labai lengva pasiekti dizelį. Nu, ir ten... Iš dizelio per orą ir kūrą labai lengvai daras. Nu. Nes benzinas man per brango. Aš turėjau ir kolektorių sportinį, ir turbiną jau nupirkis. Bet ir... tau reiktų jo tada su Kairaičiu iš tikrųjų susisiekti, nes jisai gyvenime tikrai vienintelis buvo mūsų Lietuvos automobilių sporto kroso visuomeniai, kuris iš dizelio mane... Belė, kaip ten buvo pasidaręs tą dizelį. Bet, ta prasme, ten... Pirmus du ratus ir nieks nepagaudavo. Nieks, ten 700 Newtonų, ten, ta prasme, Samsoninės dėžės, ten, nu, ten viskas. Ir įsiduoja, kad jisai tau duotų tos, nu, minties, žinai, nu, kaip sakant, davest, nes jam per ilgą laiką, kiek žinau, atsibodo davėtinėti, ir jisai tada atsėdo ant 1.8 turbo. Nu, vis saka, nu, blėt, dizelis gerai, atsiprašau, tai prasme, dizelis gerai, bet benzinas, nu, vis tiek jau kažkas. Tai aš niek šiandien negalvojam, čia aplenksim tos benzinas. Aš dėl savęs. Tai aš manau, kad aplenksi, čia net nėra kalbos, jeigu 500 Newtonų, tai čia net neįmanoma. Ne, pradžia 500. Čia jau dabar pas jį apie 500, nelabai ką aš... Tai pas mani Lancerį tam gatviniam 402 Newtoną. Tai sakau, nu. O... 500 Newtonų. Arūnai, kad nors gyvenime... Arūnai, kiek pas tave STI yra Newtonų? Nežinau dabar. Bet 500 nebus... Ne, 38 ar 42 ten pasiimt. Bet vis tiek nežinau dabar pasiimt... Tuo etanolį ten visų kaip perdaryti. Bet dizelis, žinai, kaip duoda? Nu, jo. Dizelis duoda taip, kad žinok, čia niks atsidaro. Jeigu išspręsim problemą, kad kaistančio oro, tai bet aš galvoju, kaip ir išspręsiu interkulerį, tai manau bus gerai. Nu, modelis iš tikrųjų įdomus, nes tai yra Seat Leonas, kuris apskritai autokrose Seatų, nu, apart Ibizų, turbūt, kad nėra, o čia mes turim Seat Leoną. Lankai yra atitinkantis čia, Bulius, Aukštaitija. Aukštaitija ir manau, kad ir dabartinė, kiek mes esam bendravę, labai mažai, bet tai tą B lygą vadinamą, tai tikrai turi viskas atitikti. Nes kiek bendravom ir dėl viskių stiklų, ten viskių slenkščių, nu, tai, ten tai viskas yra, ta prasme, dar... ir dabar ką matau, tai tikrai atitinka, nu, aišku, čempionate ne, bet važiuoti į tą BC lygą vadinamą, tai jokių problemų tikrai. Tikrai jokių dar problemų. Šiandien... Daug darbo nereikia. O šiaip, Ryčka, kiek dar lygiai yra darbo va, nuo dabar matomo dalyko, materialo to viso iki išvažiavimo trasą? Ką dar pasibaigti?
Lango nėra, matom, dar kažko. Čia neskaičiuoju iš tokių langų. Kiek čia žaisti? Kitam garažiui, kitoj mašinai tik išpjauti ir įdėti. 20 minučių dar. Ne problemų. Iš tokių esminių reikalų, kas labiausiai artin sezoną dabar tau dar vis dar aktualu, žinai. Variklio apsaugas, duslintuvas, turbina, sėdinė, diržai. Prasivest magistralę aušinimo, nes dar nepravista. Stabdžiai gale nėra. Ir pajung stabdžius, ir lemputės. Kie visi... Nu, tai dar ten tokie fenderiai uždėt, nu, tokių dar... Čia spalva, jau galutinė dizainas toks, ar dar čia, kažką galvojat? Čia belė, nes aš daužtą įpirkau, į tą kampą buvo gavis. Šuroti nupirkau sparną kapotą. Užsidėjau kitos spalvos, aš su juoda važinėjau, pas jį technikinę baigėsi, o tik tai prieš pusę metų. Jo, tai šviežis reikalas. Jo, ir da, su juo teka pravažiuot, pasibandžiau variklį, ir, nu, nes po avarijas gavau turbininį darysi, bet nu, paskui planai pasikeitė. Ir čia tik nudažė, bet čia ne, kėbulas tai jo nu, tragiškas. Nežinau, planas gal kažkaip apklijuot. Tragiškas tai ta prasme. Ta prasme, jau, pagal tiek, kiek mes tai... matom klubiečių mašinų, tai čia yra ledinis kėbulas. Ne, tai yra viskas. Pagal tą, kur mes šiandien žiūrėjom, tai man nupanė, kad čia geriausia mašina iš visų, kur žiūrėjom. Nu, ta prasme, estetiškai jinai kol kas švariausia. Ne, kad paruošta ir taip ruošiama yra mašina. Ruošiama, ta prasme, tvarkingai, jo. Taip. Bakas, matau, pavyzdžiui, dėžėje, ne, viskas. Ne. Aš žiūriu, kad taip, iš esmės, va, kad tvirtinimą viskas ten. Taip, sišinti reglamentą. Kad geriau. Tai šiaip gyvenime pats tu kuo užsiemi, ką veiki, kad, nu, apie mašiną supranti, nes, pavyzdžiui, aš tai moku biškį važiuoti, bet nieko nesuprantu, ten valytuvus realiai mane keičia, nes aš pats nepasikeičiu. Pats kuo užsiemi. Visiškai savo mokas. Bet prie automobilio? Prie mašinų, nu kaip. Na, čia būna, paprašo, kažkam patvarkau. Nu, aš į servizą jau 10 metų nevažiuoju, nei aš, nei žmoną. Bet, nu, kažkam da pakrapštau savo mokslis. Nieks niekur nesimokinau šiaip mechanikos. O dirbu, tai kur ir beveik visi žemės ūkis. Na, pagrindinis darbas žemės ūkis, ne? Daug aš jau metų dirbu. Žiemą laisviau, nu tai. Turi savo ūkį kažką? Ne. Pasūkininkai. Tiesiog, pasūkininkai. Pasūkininkai. Traktorių vairat mokė. Galim išbandyti? Ne tik. Ką? Galim išbandyti? Kiekvieną kartą mes su Egidijum atvykę pas savo naujus klubiečius, pas jų techniką, kuri yra nauja arba ten atnaujinta, turim vieną tokį testą, durelį testą. Matys. Gerai svesas, matės? Matys. Bet gerai svesas durelės. Čia nieks nevesta. Nevesta? Ne. Bet aš tau pasakysiu. Bet vyne, aš. Pasakyčiau, kad ryčka, būtent, kaip saka, gatvinė mašina, tai ryčka vis tiek lieka pirmas. Yeah, bet turim antros vietos. Bet nugretę. Turim du ryčkas pirmoje vietoje. Žinok, čia lyderiai. Čia lyderiai. Čia lyderiai. Kuris atidarai ir nusiniši, jos net nebesukai. Nesvarbu, bet jie lyderiai. Mes kapotą pakelti galime. Galime. Arūnai, rankenėlę atšauk. Nėra. A kur? Čia nėra. Ei, o tai gal galim paklausti, ar gal ir būtis? Nėra, žinau. Galom pabaigos, nes pridumint čia dizelis smirta. Čia daug newtonai. Galim pabaigti, kad ir tarp dumų paskest, nes mums pavydėje reikia. Bus. Nu ir viskas. O, super. Nu. Čia yra geriausias kapota pakeliklis. Nu, tai čia dar. Čia klasika. Tas kapotas. Va, TDI. Visas raudonas. Grinas kairaitis. Grins kairaitis. Nu. Grinas. Šlanga ir ta pagal kėbulą padaryta. Panašiai kaip kairaičia. O šiaip, pavyzdžiui, nu, įsivizduoja, kad krosė važiuodamas turėtum vis tiek ten nu, gaut smūgių, gaut krešų visokių ir kėbulo dalių, zipo, kažkokio tų leonų apsirūpinės kėbulais, sparnais, bagažinėm, kapotais. Nes nu, vienas gonkės realiai iš to grožio turbūt atlieka 5%. Kėbulas visas yra. Turi. Bet be blekų. Mhm. Nes bamperiai ten buvo nu, gan geros. Aš iš to kėbulo išėmiau variklį ir dėjau čia, bet ten nu, naglas buvo, ten su apdailom gražiom, tai aš fueras. Pardėjau sportas ir
ten retas Cupra Racing buvo modelis toks. Ai, Cupra Racing, jo. Ja. Jeigu aš būčiau nebuvęs durnus, kai aš su savo eskė pradėjau važiuoti kruose, pas mane buvo S6, visas apdailas, buferiai, moldingiukai, sparniukai, ir aš gyvys, kas sėdžiau kruose, aš savo buferį net pats pervažiavau. Tai Hebron Kalną, kuris stovėjo, sakė, Markelėdžis debils, ką tik pervažiavo 300 eurų. Tai va, tai, nu, apdailas visada reikia parduoti, kol jas dar turi vertę, o krosui gali dėti beleką, nes vis tiek supisi. Sugadinsinam. Arūns, jau knibinėjai. Ne, žiūrė, žinai. Žinok, Volkswagen'o dieselis yra tikrai daug kart geriau negu Subaru dieselis. Jo, kad... Kokia ta nuomenė, Arūnai, apie Subaru dieselį? Žinok, jeigu mes dedam tos blokus, kur yra pasitvirtinė, kur sukelia iki 170 kW, tai žinok, geria. Gerai. Ne, tai tiek Kauno dabar. 170 kW subarika motorą, dieselį. Bet... Lietuviai sumastė pergaminti. Jo, gamiklinė tiek nelaiko, kiek tie. Jo, Lietuva vis tiek visada atranda nišą. Kažko, taip. Kaip sakant, padaro. Jo, bet Volkswagen'as vis tiek dieselį tą... Bet man, žinai, kuo faina šitą mašiną? Pirms dalyks, nei geltoną. Man patinka ryškias mašinas. Ne, ir antras dalykas, tu važiavai Weekend Grand Race su Seat Leonu. Aš tokiam Leonui esu iškepęs variklį. Nepataisamai, gerai, ne. Gerai kepta. Krosė yra mašina ne tik Audi ir Golfai ir Opeliai, bet va Seat. Kas sugalvos krosę Seatą? Prašau, ryškias. Čia žinau, į Ibizą kažkas važiavo. Tai važiavo į Ibizą vienas šešių, tasgi, Sigits Augustinas, kur krosė suvaliuoja biržose. Ir ten... palei ūgį, ir palei sudėjimą. Atau šiandien ABS aplinkai reikalingi, ar ne? Ne, neveikia čia tik tai. A kam tu jūs naudoji? Ar tau elektronika reikalinga? Ne. A kam tu jūs? Tu iš vis iš... Čia gal bendra sistema kaip Audi yra stiprintuosas stabdžiais, gal čia negali išimti? Ne, aš nežinau, tu esi šim geriau kažką tik kitą, va tai su barikam yra abaisa bloksis reikalingas, tiek tai elektronika reikalinga, viską išimė ir dedi, tu čia pavyzdžiui, čia tu gali tik trainiką tik įdėti ir viską, žinai, tą velniop išimė, pavyzdžiui, tu dabar stabdžių stiprintuvas šitas va reikalingas tau. Nu, matai, ralį jūs nenaudojat. Ne, krosė, tu irgi sutaupysi. Geriau sumokėsi kelius 100 eurų daugiau, nupirk stabdžių kaladėlės daugiausia. Išimti rytą, oi, atsiprašau, tą pūslį, vakumą tau, tu dar galingumą sukels motorį, žinai, kol va šitą nenaudosi, va pūslės tos visos. Viskas, ką ten daugiau, va šitie va, kur čia yra, to radiatoris dėsias, to... Atau, telpa čia radiatoris, žiūrėjai vandens. Nebuš. Gale bus? Gale bus? Gale jau yra. Ai, jau yra radiatoris. Aišku, čia žiūri tie balki standartinė dar tavo yra. Taip, čia maždaug tik pabandymui. Taip, daug kas yra įdėta pabandymui, čia tik taip. Nu, aš čia pajungiau, kad būtų galima užkūrti. Aš matau. Taip, faktiškai viskas taip normaliai padaryta, žinai, pagal tą. Čia kas bus, tai va šitas bus. Taip, taip. O tuos tu, žinai, va šituos tu išimt, ten, ble, matau, perdaryt ten kapi, ten... Iš vamžę paėmė, svarkę turi ten, paėmė padaryti. Matai, tiek stabdžiai bus labai žiauriai kietė. Jo, tiek kietė, bet tu kaladėlės gali kitas. Ir tu jausi, kada stabdysi, a ne su vakumu, kada, žinai, kaip Latvė. Dar kaladėlės... Kiekgi čia jie stabdo tam kruos, dėvi. Ir nestabdo, man čia visi... Dabar sve, žiūrėk, kruos ir taip, ant pavaros žemyn vieną krumplį, kontra ir tai. Įvaržuo. Tau nereikalyvi. Vis tą stabdžių. Ten karčių nuo stabdžių kaladėlį net cigarą neprisidėkim, nes net nesušylu jie ten. Ir tau gali tiek išmės, taip, kad... Teisingai. Tu... Ką, atidarom galinį kabinetą. Ne, bet... Ir čia turim visą radiatorių į galą. Superkaruose dažniausiai radiatorius keliamas į galą. Taip. Galim iš tikrųjų paimti ir paklausti, Ryčkas. O Ričardo radiatorius gale, pagal kokius sumetimus? Ar nebėra vietos prieki, ar vien dėl to, kad saugiau, ar kodėl? Nes openos galim ir taip, ir kas prieki turi radiatorius, ir kas gale? Mano manimo, geriau gale, geriau biškį aušint elektrą, negu čia purvais aptaškytų, paskui... Užnešau, užtaško. Tas pats su interkuleriais, ten, nu...
Įdomu, kuris ten žiūri, kiek ten jo oro temperatūra užkaista. Varžybų važiavimo metu nieks nebežiūri. Tai, jeigu žiūri tokius dalykus, tai gali iš kiekvieną dalyką išspausdą po vieną kitą arklį. Eginiau, ką tu galvoji apie... Jisai labai didžiai sako, ta prasme, jeigu vat, kad ir aušinimas ar ten interkulerio, ar ten ar aušinimo sistemas, nu kaip pavyzdys, tu turi gerą rezultatą su temperatūra starte, tu po dviejų ratų, po trijų gali turėti temperatūrą nulinę, nu ta prasme, o tau gale jinai yra, kaip sako, elektra aušinama, nu tai yra ventiliatoriais, tai ta temperatūra nesikeičia, nes ar tu starte, ar ten po dviejų, trijų ratų. Tai faktas, sprendimas tikrai toks nu, neblogas, ta prasme. Tik tai apie tai, kad dabar, pavyzdžiui, kaip jis pasakė, kad interkulerio dar kažką, ten tikrai nebus gale. Ne, interkulerio aš šiandien, turėjau pavyzdį, kad dėl to dedu aušinamus vandeniu. Radiatorių planuoju irgi jau paslėpti ir bus jau... Net atskira interkuleriui. Taip, nu tai... Nu čia dabar tik pabandymui gali parodyti, norit. Ne, nesvarbu, aš jau sapratau, apie ką tu kalbini. Čia atskira sistema, turi jis bakelį, radiatorių ir per interkulerį. Ir interkuleriui, ta prasme, yra atskira... Taip. Gudrus sprendimas. Prieš kiekvieną važiavimą. O gerai, o šitą interkulerį, kas aušins elektrą, ventiliatorių? Šitam reikia vis tiek ventiliatorių dėti. Taip, aš sakau, čia tau nespės aušinti. Ne, tu ir jis tari... per mažas dar, nu... Ne, tu tarytum, va, taip, čia juk tas pats pečiukas, va, kur stovi salonė, aušinti. Šis. Taip. Jo, tu arba didesnį tu turi dėti ir aušinti elektrą ir kad aušintų vandenį. Šį čia ir paduotų į tą interkulerį. Nu, čia tik tai, sakau, mano pridėta, nes nu, pas aš žinau, kad čia mažas. Nes pas mum gaunas taip, kad interkulerį mes aušinam vandeniu. Tiesiog iš viršaus apie purškimus duodami apie purškimus. Ir krosimą vandenį. To negalima. Aš nežinau, kros yra. Čia reikia skaityti reglamentą, ką techninį reglamentą nusako. Jeigu negalima, tu čia vietas yra, tu gali lengva įdėti valyžniką didelę ir tu va, tiesia aušinti. Kol jis užkais per 5 ratus va, tas vanduo. Taip. Ir tu gali ten lengva tau didelę, ten mano nuomonė gali ir ventiliatorą nereikėti. Nu, aš galiu užsišalinti, turėti vandenį taip. Ir prieš važiuojant užsipilau. Taip, ir leduko, kaip mes užpilam leduko ir viską. Nu, tai dragose taip daro, radiatorius užpilam. Taip. Nieką nedarysiu su sparnais, kad planas biškė, tu juk tikrai sieks, va, pjausias tuos. Aš pradžiu galvau, arba išsipjaut, arba... Taip, tu išsipjauk, nes aš žinau, kad tau sieks. Čia, nu, žinai, čia reikia padirbėti. Tas pas kaip ir mokai pradeda su baimai, susideda plačius ratus ir va taip pasikyšė. Ir paskui prisėda 5 žmonės ir... Tai čia jis vienas važiuos. Jo, ir, bet sieks tau vis tiek per duomis. Tu čia pjaustis padangas. Bet visą sezoną neplanuoji suvažiuoti, prasme. Išlys čia jame testuotis daugiau negu važiuoti. Jeigu išlysi, bus man gerai, nu į uždarymą, tai bent jau gal į atidarymą iš. Šiaip tos klasės tokios yra, kurios niekada neprognozuojamos. Superiai, openai, nu tie, kur burtinės mašinos. Burtinės mašinos, ta prasme, jos visos yra sukurtos garažuose, ten servizuose, kur sprendimai priimami kas stipriausia, kas geriausia, bet neaišku, ar jie tarnaus. Tas pats apie tą koltą. Nu, tai čia vėl jau. Tai yra, nu... Bomba. Noriu to, girdžiu tą, žinau tą, o... Ar veiks, ar važiuos, ar laikys, o kiek veiks, nu... 0%, tam prasme, net 0%. Mes galvojam, kad tai tarnaus, o iš tikrųjų tai... Gyvenimus parodys. Tai tik tai, nu, va čia, iš tikrųjų, aš taip daug mašinų žiūrėjau, tai projektas panašiai kaip tavo koltas. Kvatrą sudėjau, o kaip ten bus? Vėl nežino. O dar to labiau krosė. Va kaip sako, nu, eiga, amortikų, duobės, greviai, kontaktai, tai yra labai daug sprendimų turi būti. Ne tik tai, kad tavo ratai stovi tiesiai, jie važiuoja lygiai, nu, ta prasme,
kažką geometrija, simetrija, ratų suvedimas, bet jie gali greit kisti ir tu gali nieko nebesuvaldyti, nieko nebepadaryti ir nesvarbu, kad tu turi beprotiškai daug galios. Ir, jeigu neturi patikimumą. Neturi patikimumą, tai čia va, būtent. Bet šiaip tai jo, smagu, kad va, atsiranda žmonių, pasirodo iš tikrųjų, aš jam net va, ties šviesiai pasakyčiau, netikėjau, nes mūsų buvo pažintis susitikimas Rokiškiai irgi taip pat per Būlio aukštai Būlio jo varžybas prie manęs, pradėjom kalbėti, sakau, parašyk man žinutę ir va, pasirodavo metai laiko online'u per messenger bendraujant, kažką pasitariant, va yra rezultatas ir tas rezultatas pasirodo jo, arti važiavimo, jo. Tikrai stipru, labai vertinu tokius žmonės, kurie tikrai nenuleidžia rankų ir eina į priekį. Čia pagarba va tokiem žmonėm. Tai. Ir mūsų klubo geografija plečiasi. Iš dalies taip. Iš dalies taip. Žiūrėk, čia kokia diskusija verda. Nu tai čia senolis jau labai tu visų atėvė, sako, viskas ledus pas tavę. Sako, tiek, kuo daugiau va, ten tuo visų sodėk, žinai, apgaupti, kad izoliacijas nebūtų, ten te vėl varžtai, kad vienodė būtų, kad nebūtų va takios rodyjusi, kur nors va blemba. Sudėk vienodas, ne tokias, kad ten 15, ten 16 raktelių. Spalva vienodą varžto, kad ateitų žmogus, o, sakys, blemba, net varžtai vienodė sodėti. Viską vienodą, sakau, va. Estetika. Taip, viskas estetika. Jo. Ir klėjai, va, teisėjim, bet Tomas sako, estetika. Kažkada tas automobilis galbūt pasirodys ir ne tik aukštytieji, ne tik būlėse, o dar kažkurioje kito lygoje. Visgi superkaras, automobilis, kuris gali būti greitas, na ir būtų tikrai įdomu pažiūrėti, ar dar atsirastų mūsų Lietuvos sporto padangį dar vieną dizelinę mašiną, kaip matėm Sauliaus Kairaičio Audi. Galbūt ir šitas Richardo Seatas žibės rezultatų protokoluose kažkur ten lentelės viršui, nes nu dizelinė mašina sporte nėra dažnas atvejis, bet pagal tai, ką mes matom dabar, tikėtina, kad kažkada galbūt ir pamatysim. Palei konsultacijas, palei matosi, kad tikrai pats žmogus važiuoja į varžybas, stebi, žiūri, kaip visi yra pasidarę ir ne tai, kad ai, aš čia greitai, žinai, kažkur sulebedinsiu. Jo, jisai pamažu, bet darosi tikrai tvarkingai. Laiko klausimas, kada šita geltona spalva virus į pirmą geltoną taurę. To ir linkim mūsų klubo nariai. Tai ką, tai ačiū, kad žiūrėjo dar vieną Ekrosas Inside seriją. Šiandien mes čia Utenoj pas mūsų klubo narį Richardą apžiūrėjom jo Seat Leoną. Tai va dabar būtent iš šito Seat Leono kabineto su jumis ir atsisveikinu. Kviečiu toliau sekti mūsų YouTube kanalą, žiūrėti mūsų Facebook'e, tapkit draugais, tapkit sekėjais. Ir mes jau visai netrukus pasimatysim sezone, kadangi gegužės mėnesį prasidės pilna gazacija, kur turėsim krūvą reikalų, turėsim varžybų, turėsim įvairiausių renginių ir tikrai mes filmuosim, montuosim, rodysim mūsų klubo narių nuotykius. Tai ačiū visiems, kurie sekat, kurie žiūrit. Ir iš jo Seat Leono kabineto, kuris patikėkit lėks labai labai greitai, pasimatysim kitoj serijoje. Ačiū, bičiuliai, ir iki pasimatymo. Čiau.